Tai labas vakaras visiems, labas vakaras kiekvienam ir kiekvienai atskirai. Ir noriu paklausti, ar jums šitas vakaras tikrai yra labas? Labas? Labas. Labai labas. Žinot, kas yra labas? Nuo žodžio labai. Tai kaip jūs jaučiatės? Ar patyrėte stresą eidami šiandieną į šitą paskaitą? Nepatyrėte? Aš žinokit, kad tik patyriau stresą. Bet kad tik prieš akimirką. Stoviu gale ir čia laukiu, kada jau išeisiu, žiūriu, vienas batas murzinas. O išvažiuodama nusiblizginu. Tai ėjau nuo mašinos kokius 5 metrus. Įsivaizduokit, ir toks, toks lengvas stresas. Bet kad tik tokie stresai gyvenime būtų, tai žinokit, viskas būtų gerai. Ir neturėtume praktiškai apie ką kalbėti, nebent apie kažkokius fainus, malonius dalykus. Ir aš dabar galvoju, jeigu būtų tema, pavyzdžiui, apie atsipalaidavimą, euforiją, kažin kiek čia tokių sėdėtų salėje, o tema apie stresą ir pilna salė. Tai ką tai reiškia? Ar tai reiškia? Daug streso. Ar tai reiškia, ką aš ir pagalvojau, kad tik? Ir iš tikrųjų streso yra daug rūšių, bet pagrindinės tokios, kur galima suskirstyti, yra dvi, eustresas ir distresas. Ir šiandieną aš jums kalbėsiu ne kiek apie streso rūšis, bet apie streso pasiekmes ir kaip galima išvengti tų pasiekmių, kaip jas ten sušvelninti, kaip amortizuoti, kaip visai, kad, streso nepatirti yra neįmanoma, bet kad be tų baisių pasiekmių išbristi. Ar aš turiu teisę apie tai kalbėti? Tai nežinau. Spręskite jūs, bet galvoju, jeigu jau atėjot, tai turbūt gal kažkas kvietė jūs ir sakė, kad taip, jinai turi teisę apie tai kalbėti, jinai turi žinių, galbūt nenusivilsite, galbūt priešingai. Tikiuosi nebus per daug sudėtinga. Ir aš pati esu vaistininkė jau 20 kažkur metų. Kažkaip jau tie skaičiai, žiūriu, baigia pasimesti. Ir esu vaistininkė už sveikatą be vaistų. Tai panašiai irgi tiek metų. Kažkur 18 su trupučiu. Tai taip gaunas, kad tik vienus metus buvau normali. Ir būdama vaistininkė už sveikatą be vaistų, aš tebedirbu vaistinėje kol kas. Ir dėl ko, tai čia jau kita tema, bet važiuokime toliau, gerai? Apie temą. Tai eustresas ir distresas. Eustresas nuo žodžio euforija. Tai yra tas geras stresas. Pavyzdžiui, gauni dovanų naują mašiną. Arba tu žinai, kad tavo kraujo tyrimai visi geri. Ar ten tavo vaikas egzaminą išlaikė. Tai yra eustresas. Toks iš karto atrodo, sukyla adrenalinas. Atrodo, širdis daužas, toks kaip ir stresas organizmui, bet tai geras. Ir distresas tai yra griaunantis sveikatą, tai yra žalingas, ilgalaikis dažniausiai stresas. Nuo žodžio turbūt disbalansas, nes žiūrėkit, yra daug tų žodžių su to pradžia disbiozė ir taip toliau. Tai kas vyksta streso metu? Kas čia paspaudžius? Kas vyksta streso metu? Tai streso metu vyksta daug tokių dalykų. Aš gal žinau, kad vis dėlto atsistosiu, čia man bus patogiau žiūrėti tą lentą, nereiks nusilaužti kaklo. Tai kas vyksta streso, matote? Kas vyksta streso metu? Tai streso metu suaktyvėja simpatinė nervų sistema, tai vat būtent ta sistema, kuri reakcija kovoti arba bėgti. Ir sulėtėja parasimpatinė nervų sistema, kuri atsakinga yra už atsipalaidavimą, ramybę, virškinimą. Streso metu išsiskiria hormonai, tai streso hormonai, padidėja širdies plakimas, kraujospūdis ir taip toliau. Čia tokie simptomai, kuriuos jūs galite paskaityti patys, man nereikia visko perskaityti. Bet kas dėl to, kad stresas vyksta ir išsiskiria tiek hormonai, kas nutinka? Sumažėja virškinimo ir imuninės sistemos aktyvumas. Nes, kada ten virškinsi, kai jau reikia bėgti? Dėl to, kai valgome, nereikia žiūrėti televizoriaus, blogų naujienų, tarkim žinių, negali meditaciją, pavyzdžiui, žiūrėti gali. Nereikia su kažkuo galbūt ten irgi pyktis, kalbėti apie blogus dalykus, nes tada
jeigu tik tai valgai ir nu, žodžiu, kažkokios blogios emocijos, tada visa energija nueina į širdies darbą, į tą tokią bėk arba kovok tą parengtį ir tada jūsų maistas liks nesuvirškintas. Ir kas nutinka, kai išsiskiria tie streso hormonai? Geri dalykai nutinka ir blogi dalykai. Ir jeigu nenutiktų blogų dalykų, jeigu streso hormonai neturėtų minusų, žinokit, jie būtų labai faini dalykai. Tai kokie pliusai? Žiūrėkit, streso hormonai padidina energijos lygį, stiprina budrumą. Tai reiškia, mes tokie akylesni, štai dabar tokia, žinokit, budri esu. Skatina uždegimo kontrolę, pagerina kraujotaką. Ir kaip keista skaitant šitą eilutę, atrodo, tai kaip čia suprasti, skatina uždegimo kontrolę, bet čia kalba eina apie trumpalaikį stresą. Nu, pavyzdžiui, žinokit, papasakosiu tikrą istoriją. Ateina įvaisinė moteris ir pasakoja, kaip jinai sužinojo, kad jos susirgo mama smarkia tokia diagnozė. Ir sako, tu įsivaizduoji, aš pasveikau per tą pusvalandį. O jai buvo peršalimas su visais temperatūrom, žodžiu, su visais tais simptomais. Ir jai sako, aš pasveikau per pusvalandį. Ir jau viskas neveika. Temperatūra išnyko, viskas. Tai apie tai kalbam, kad tas trumpalaikis toksai staigus, bet ilgalaikis stresas jisai veikia atvirkščiai. Sukelia lėtinį nuovargį, išsekimą, silpnina imuninę sistemą, skatina uždegimą, pažeidžia širdies kraujagyslių sistemą, trikdo medžiagų apykaitą, neigiamai veikia smegenis, slopina reprodukcinės sistemos funkcijas. Tai tie minusai, jie yra tikrai labai reikšmingi, labai baisus. Ir mes tai žinodami jau šiandieną, kas dar nežinojom, bet turbūt žinojot visi, turime eiti toliau ir žiūrėti, kaip su tuo susitvarkyti, kad tie minusai nepridarytų mums didelių problemų. Testas. Čia testas jums. Žinot, nors streso hormonai turi daugiau minusų negu pliusų, bet yra žmonių, kurie turi priklausomybę nuo streso. Man patinka. Ir testas. Ar jūs tokį jaučiate nuolatinį užimtumo jausmą? O pavyzdžiui, kai ilsitės, jaučiate tokią kaltę, nerimą, nes kažkaip, kaip aš čia savo galiu leisti, tiek darbų, čia negaliu ilsėtis. Ramybėje labiau pavargstat negu varydami. Sąmoningas, nesąmoningas įsitraukimas į konfliktus. Ramybė, bet kažko trūksta. Reikia kažkaip vaikus apibarti, vyrą. Jeigu neskubat, tai iš vis kažkoks negyvenimas, reikia skubėti. Kas čia save atpažinote? Galite rankų nekelti. Man atrodo, čia pusė salės. Bet suprantat, kaip ir atrodo, tai kodėl taip yra. Atrodo, tas stresas toks blogis, bet mes kažkaip jo norim. Todėl, o žinot, kodėl norim? Dėl šitų pliusų. Todėl, kad kortizolis ir adrenalinas padidina energiją, budrumą ir mes norim tos energijos, to budrumo ir mes kažkaip, tai čia gal čia ne man nutiks, čia kažkam kitam, nes man tai tik tai šitai nutiks nuo tų hormonų. Žinot, čia, mes taip galvojam. Bet dėja. Tai jeigu pasižiūrėti, dėl ko mes stresuojam gyvenime? Dėl ko? Dėl ko jūs stresuojate? Tai čia pagrindinės priežastys, vėl aš apie visas neskaitysiu, ar ten gale matot, eina perskaityti. Matote, ne, kad yra psichologinės, fizinės priežastys, aplinkos veiksniai, vidiniai veiksniai. Tai čia vėl galim kalbėti apie tos didžiulius krūvius, čia turbūt jau visi tą esame patyrę, gal dabar kažkas taip gyvena, netinkama mityba, sveikatos sutrikimai, lėtinės ligos, miego ir poilsio trūkumas. Šiandieną aš apie fizinės priežastis daugiausia kalbėsiu. Ir aišku, netinkama socialinė aplinka irgi lemia, ar mes patirsim stresą ar ne. Turbūt sutinka, ne, kad stresinėje aplinkoje, mes patys, nors buvom prieš tai ramus, papuolę į stresinę aplinką, kažkaip patys pradedam taip stresuoti, nesąmoningai. Ir aišku, tai kaip nestresuosi, kai karas kažkur vyksta, tai daro įtaką. Ir tikrai dabar gyvename jau keli metai,
visas pasaulis ir ypatingai, sakykime, ir mes, tokiam padidintam strese. Taip pat yra žmonių, kurie yra perfekcionistai, kurie negali klysti. Jie tiesiog negali klysti, negali susitaikyti su to, kad visi klysta, bet perfekcionistai jie negali klysti. Tai čia irgi kelia didžiulį stresą. Žodžiu, ir taip toliau, ir taip toliau. O kodėl tas lėtinis stresas laikomas pavojingiausia streso forma ar rūšimi? Tai dabar nersime truputį giliau, nes žinote, kad kas mane jau klausotės, man patinka visada giliau lysti, atsakyti į klausimus, kodėl taip vyksta, ir aš juokauju, sakau, žinokit, aš neišaugau dar iš to amžiaus, kodėl? Ir man reikia viską žinoti. Tai kodėl? Todėl, kad hormonų, žodžiu, kas vyksta streso metu, lėtinio streso metu? Hormonų disbalansas, virškinimo sistemos sutrikimai, širdies kraujagyslių ligos išsivysto, psichikos sutrikimai, miego sutrikimai, kenčia imunitetas, priklausomybių pavojus ir taip toliau. Bet dabar kodėl? Kodėl tas disbalansas atsiranda? Todėl, kad kalbant apie stresą, tai jau iš karto mes turim kalbėti apie streso hormonus, tai yra kortizolis, adrenalinas, noradrenalinas. Ir žinot, esu daug kartų jau sakius ir šį vakar pakartosiu, kad visi organizme hormonai yra tarpusavį glaudžiai susiję. Jie ten bendradarbiauja, kaip kažkoks jų, kaip mūsų čia tokia bendruomenė šį vakarą, tai mūsų hormonai irgi turi tokią atskirą savo bendruomenę ir vienas kitą įtakoja. Ir jeigu tų hormonų vienų ar kitų būna smarkiai per daug arba smarkiai per mažai, tada eina iš rikiuotės visi kiti. Anksčiau ar vėliau. Tiesiog laiko klausimas. Tai gali, tarkim, tas hormonų disbalansas būti susijęs ir su skydliauke, tai gali būti susijęs ir su lytiniais hormonais. Tiesiog įtakojamos yra visos sistemos, visi organai, kurie gamina hormonus. Metabolinis sindromas tai reiškia, kai yra toksai daug jau išrikiuotis išėję sistemų ir toks plati sąvoka, tai apima ir kraujospūdį, ir cholesterolio padidėjimą, ir atsparumą insulinui, ir pilvinį nutukimą, ir kepenų aprebėjimą. Žodžiu, viskas eina, kaip sakant, išrikiuotis ir dažniausiai tai nuveda į, jeigu apie metabolinį sindromą kalbant, į cukrinį diabetą. Virškinimo sistemos sutrikimai, apie tai sekančiai skaidriai plačiau kalbėsiu. Širdies kraujagyslių ligos. Stresas, ką čia aplamai galime suprasti, žiūrėdami visą šitą aprašymą? Kad stresas sukelia oksidaciją, oksidacinį stresą, kuris vėliau pereina į lėtinį uždegimą. Ir jeigu pažiūrėtumėm bet kokią iš šitų problemų, tai suprastumėm, kad taip ir yra. Tai reiškia, o kas yra oksidacija? Tai yra rūdyjimas. Esat matę turbūt surūdijusią mašiną arba kokią vinį, ar dar kažkokį metalą. Tai yra rūdyjimas. Kai pradeda jau rūdyti, o uždegimas, tai reiškia, kai jau pradeda pūti. Tai reiškia, kai gali tą vinį jau per pusę nulaužti, tai reiškia, jau yra uždegimas. Kai dar tik tai parūdyjusi, tai dar yra oksidacija. Ir stresas yra kaip, tas oksidacinis stresas, tai yra kaip būtent toksai, kaip įsivaizduokit jūsų organizmo arba kažkieno, nesakysiu ant jūsų, sukuriami laužai, ypatingai gleivinėse. Tai pavyzdžiui, kraujagyslių gleivinėse, virškinamo trakto gleivinėse sukuriami laužai ir jie pažeidžia tas gleivinės oksidaciją. Ir po to kyla uždegimas. O jeigu gleivinė pažeista, ji uždegiminė, ji nebeatlieka savo funkcijų, mūsų gleivinės jos gamina ir fermentus, reiškia fermentų deficitas atsiranda įvairių medžiagų, kurias išskiria, pavyzdžiui, kraujagyslių gleivinė, azoto oksidą, spaudimą reguliuojančią medžiagą. Tai, žodžiu, kalbant apie bendrai tas pasiekmes, tai įsivaizduokite, kad stresas lėtinis sukelia rūdijimą ir vėliau puvimą.
Tai visada prisiminkit tas surūdijusias senas mašinas. Ir šiandieną kalbėsime būtent kaip nesurūdyti ir kaip nesupūti. Ir dar paskutinis toksai punktas - priklausomybių pavojus. Tai žmonės, kai jau viskas griūna ir kai yra blogai, nu tai ką jie tikrai dažnai pasineria į įvairias priklausomybės, kurios dar turi savo visus šalutinius poveikius. Tai dabar pakalbėkime apie, dar truputį atsiprašau, grįžtu, oi, ne ten norėjau. Atsiprašau. Pakalbėkime apie virškinimo sistemos sutrikimus, būtent kodėl pasirinkau giliau pakalbėti apie šitą vietą, nes šitos sistemos sutrikdymas dėl streso nulemia daugybės ligų išsivystymą. Tai kaip viskas vyksta? Tai tiesiogiai gali vykti, tai reiškia oksiduoja organizmą stresas ir oksidacijos metu pasižeidžia, kaip minėjau, oksiduojamos yra gleivinės. Ir jeigu, tarkim, pradėti nuo skrandžio, tai skrandžio gleivinė, kada oksiduojasi, ji gali pradėti arba per mažai rūgšties gaminti, arba per daug. Kitaip tariant, gali pradėti gaminti per mažai rūgšties, per mažo rūgštingumo rūgšties. Ir pats organizmas tave gelbėdamas pradeda gaminti jos daug, bet mažo rūgštingumo. Ir jeigu yra per mažas tas rūgštingumas, suprantat, per mažas skrandžio rūgštingumas, nors lipa rūgštis lauk, bet jis tai per mažas realiai, tai sutrikdomas baltymų virškinimas. Bakterijų perteklius atsiranda, bet čia kalbu apie patogeninės bakterijas. Helicobacter pylori iš tos serijos. Ir kalbant apie baltymų sutrikdymą, virškinimą, kad būtent sutrinka, tai kas nutinka? Nukenčia visas organizmas. Žmogus nebegauna pačių reikalingiausių statybinių medžiagų. Įsivaizduokit. Atrodo, nu kas čia tokio, nu biškai čia pasioksidavo tas skrandis, bet mes nuo tos akimirkos, kai jau įvyks ta pažaida didžiulė, mes nebegausime pačių reikalingiausių statybinių medžiagų. Su kuo tai, kaip tai įsivaizduoti? Įsivaizduokit, kad jūs turit pastatyti miestą iš plytų, statot, jau kaip pusę pastatėt ir vis plytos baigėsi. Nu ir tada, kas tada? Įkrauti. Bet nėra iš kur, tiesiog baigėsi jos. Tai su rastais nepastatysi plytinio namą, ne? Tai jau bus... Vienas žodis toks yra, bet jis negražiai skamba. Dabar vis tik galvokit, kas tai per žodis. Žmonė. Ir per daug rūgšties, aišku, gali pasibaigti, kai jau tas rūgštingumas yra iš tikrųjų per didelis ir per daug, tai pasibaigia opomis ir gastritai, uždegimai ir taip toliau. Dėl oksidacijos, kaip ir minėjau, gleivinės sutrinka fermentų aktyvumas, nes tas skrandžio rūgštis, ji turi aktyvuoti pepsinogeną. Ir pepsinogenas, tas fermentas, turi pavirsti į pepsiną, kuris ir skaido tos baltymus. Ir kada yra netinkama ta rūgštis, nu tas procesas nebevyksta. Tiesiog fermentai nesiaktyvuoja. Taip pat, kas atsitinka, gali išsivystyti dirgliosios žarnos sindromas. Tai čia, kai yra spazmuoja, skauda pilvai, neaišku, ligos nėra, neranda, bet kažkokia gali iki greitosios netgi tie skausmai daeiti, kaip, nu, žinot, ypatingai gal vaikam, ypatingai ant vaikų, tas matoma yra, kai pilvelis skauda ir iš tikrųjų mes galvom gal, kad apsimetinėja tie vaikai, bet tai yra dažnai vaikam tai dirgliosios žarnos sindromas. Tai kai viduris prieš egzaminą paleidžia, ne, irgi galim prie tos problemos priskirti. Bet jeigu tai kartojasi, tas stresas tęsiasi ilgai, tai įsivaizduokit, va tie visi tos problemos, jos gali įsisenėti ir atsirasti vidurių užkietėjimas arba viduriavimas ne dėl disbiozės, nors aišku, čia viskas eina turbūt kartu, bet būtent dėl tos dirgliosios žarnos. Ir kai ta gleivinė pasižeidžia jau per ilgą laiką, žodžiu, jau iki galo, kaip minėjau, prasideda puvimo tas procesas, atsiranda uždegiminiai procesai ir išsivysto
pralaidaus žarnyno sindromas. Tai reiškia, kaip per žarnyno sieną į kraujotaką eina jau viskas, kas netingi. Ir kas reikia, ir kas nereikia. Tai kas reikia, tai gerai. Bet kas nereikia, kai pradeda eiti, kas nutinka. Organizmas nebesupranta, kas vyksta. Imunitetas reaguoja į tai, kaip siunčia visas pajėgas, visą imuninį atsaką telkia prie žarnyno sienos, reiškia, nukenčia kitų vietų imuninė apsauga ir išsivysto autoimuniniai susirgimai, autoimuninės ligos. Kodėl, pavyzdžiui, teko turbūt girdėti, kai sako, patyrė didžiulį stresą ir atsirado egzema, pavyzdžiui. Arba patyrė didžiulį stresą ir susirgo 1 tipo cukriniu diabetu, autoimuninės kilmės. Ir tokių teko turbūt girdėti, kad po stresinių tokių susirgymų, tai vat yra būtent dėl to. Ir aišku, stresas neigiamai veikia ir mūsų gerąsias žarnyno bakterijas, nes pakinta žarnyno pH, jos irgi dėl oksidacinių procesų padidėjusio to streso mūsų bakterijos yra neatsparios, jos žūsta. Ir vėlgi, kas sutrinka? Sutrinka fermentų gamyba žarnyne, nes žarnyno gleivinė irgi gamina tam tikrus fermentus, kad suskaidytų visas medžiagas iki reikiamų dalių, kad galėtume mes turėti maksimalią naudą iš to. Na ir tie procesai sukelia, kaip minėjau, daug negerumų, bet jeigu dar norėtume dar giliau lysti, bet būtent, kaip ten viskas vyksta, ar ne, gerai, tas žarnynas, bet kaip dar giliau lendam. Tai mūsų žarnynas, žinome, kad mūsų žarnynas yra mūsų smegenų smegenys. Ir kaip stresas veikia tą žarnyno smegenų ryšį. Žinot, yra toksai klajoklis nervas. Tai kaip koks čiantas, vienam gale smegenys, kitam gale žarnynas ir kaip ant kokio vieno laido du ten, žodžiu, susikalba. Tai tas klajoklis nervas, žodžiu, per šitą kanalą informacija eina apie žarnyno būklę, į smegenis, apie virškinimą, uždegiminius procesus, mikrobiotos pokyčius. Raportuoja, žodžiu, žarnynas raportuoja smegenims apie tą situaciją. Bet žinant, kad čia yra mūsų smegenys, o čia yra tik paskirstymo dėžutė, tai reiškia, kokie tie signalai eina, kokie yra, tokie eina. Kokia situacija, jeigu yra uždegimas, tai eina signalas, kad uždegimas. Disbiozė ir eina signalas į smegenis ir ką daro tada smegenys. Tas klajoklis nervas užfiksavęs tą pavojų, nusiunčia signalus į smegenis ir, žodžiu, inicijuoja priešuždegiminį atsaką. Ir smegenys tada siunčia tą priešuždegiminį atsaką, tai priešuždegiminius tokius agentus siunčia į žarnyną, žodžiu, kad slopinti tą uždegimą. Bet lėtinis stresas, kadangi streso metu kas labiau dirba? Simpatinė nervų sistema, tai reiškia, mes norim varyti kažkur bėgti, įduoti kažkam ar ne, pasimušti, pasibarti, tokia, žodžiu, ta energija eina į visai kitus organus, tai ta parasimpatinė nervų sistema apima ir klajoklį nervą. Tai reiškia, kas nutinka su juo? Jo funkcionalumas sumažėja, jo tonusas sumažėja ir tie priešuždegiminiai visi tie, žodžiu, signalai, kad pas mus čia gaisras, SOS, jau čia gelbėkit jūs, kaip priešuždegiminius agentus nebeveikia. Tiesiog nebedirba, jie tarpusavį nesusišneka, tie organai. Nebegauna signalų, siunčia, bet jie nenueina. Nėra interneto. Nėra interneto. Oi, kaip gerai, šitą reikia užsifiksuoti. Tai stresas, reiškia, atjungia internetą tarp smegenų ir žarnyno. Ačiū tau. Jetau, kaip ilgai aiškinau, čia taip paprastai pasirodo. Visi suprato dabar. Visi suprato. Reikia šitą užpatentuoti. Tai kaip dabar viską suvaldyti? Kaip suvaldyti? Kam jau baisu?
Niekam nebaisu matau, arba apsimeta. Žinot, ir kas svarbiausia šitoje skaidrėje, viskas aišku. Viskas aišku, ir atrodo, nieko čia naujo, Eglė. Ir taip jau tikėjotės kažką naujo čia sužinoti ir vėl apie tą patį. Pailsėk, pakvėpuok, pajudėk, pomėgiais kažkokiais užsimk, pabendrauk, prisimink draugus. Na šitą tai darom tikrai, ar ne? Mes tai tikrai darom. Išlik blaivus, na čia kaip kada. Ir maitinkis sveikiau. Tai jeigu mes visą šitą darytumėm, nes čia viskas eina apie parasimpatinės nervų sistemos aktyvinimą. Vat šitie visi veiksmai skatina parasimpatinę nervų sistemą, kuri atsakinga yra už tą ramybę, už virškinimą gerą, kad maistinės medžiagos būtų suvirškintos, kad viskas įsisavintų, kad visi uždegiminiai tie procesai būtų, kad internetas nedinginėtų, žodžiu. Bet aš šiandieną kalbėsiu iš tikrųjų apie šitą punktą daugiausia. Prieššventinis periodas. Kaip išlikti blaiviems. Ir jungime tą skaidrę. Kažkaip praleidau, žiūriu vieną. Tai antistresinė mityba. Štai apie ką šiandieną aš daugiausia kalbėsiu ir pasižiūriu. Dar tiek mažai kalbu. Antistresinė mityba. Ką jinai apima? Prisiminkim visada rūdis ir tą puvimo procesą. Tai reiškia, kad to nevyktų, mityba turi būti amortizuojanti stresą, mažinanti uždegimus, suteikianti energijos ir statybinių medžiagų. Kam ta energija, kai apie stresą kalbam? Kam reikia tos energijos? Nes jeigu stresas tai ir taip, o ne, toks energingas. Tai energija, prisiminkit, kur tos energijos nėra. Kažkur yra tos energijos pasimušti, gal lėkštės padaužyti ar ne, bet kažkur tos energijos jau ten nebenuteka jinai. Tai kad energijos netrūktų tiems organams, kuriems jos reikia būtent streso metu, kad visi organai, visos ląstelės funkcionuotų tinkamai. Tai čia dabar jau žinau, kad gausite fotografuotis, rašytis, aš nežinau, jeigu aš skaitysiu kiekvieną punktą, tai tikrai šį vakarą nebaigsim. Tai kai kalbam apie stresą, apie nervų sistemą, turbūt visiems jau tikrai klausimų nekyla, kodėl yra B grupė. Bet panagrinėkime išsamiau, kodėl ta B grupė, ką jinai daro. Tai dalyvauja energijos gamyboje, aš čia neskaitau tų B1, B2, čia jūs jau nusifotografuosite, stiprina nervų sistemą. Kaip stiprina nervų sistemą? Per neuromediatorių sintezę. Reiškia, mūsų B grupės vitaminai dalyvauja neuromediatorių sintezėje, o kas tai yra? Tai yra serotoninas, endorfinai, dopaminas, žinot, visi tie pasitenkinimo, laimės hormonai, melatoninas, miego hormonas ir taip toliau. Gerina nuotaiką, tai čia vėlgi per tą serotonino neuromediatoriaus sintezę, kad jeigu trūksta štai šitų vitaminų, sutrinka tų laimės ir atsipalaidavimo hormonų sintezė. Jų ima trūkti. Ir tu gali labai stengtis, norėti būti pasitenkinęs ir visas, žodžiu, laimingas, bet tau gali tiesiog neišeiti. Nes yra įdomiai taip, kad, žodžiu, jeigu yra organizme uždegimas, tai reiškia, yra jau kaip ir toks pogaisrinis periodas, nes yra pradžioje oksidacinis stresas, paskui uždegimas, tai ta B grupė tikrai eina į gaisro tą visą židinį, kad užgesinti gaisrą, kad sumažinti tos visus padarinius. Ir tikrai neįdomu tai B grupiai, ar jūs būsit laimingas, ar būsit gerai pamiegojęs, nes jau čia antroje vietoje. Ar ten su plaukais liksit be plaukų, čia jau antroje vietoje. Svarbiausia yra oksidacinį stresą numalšinti ir uždegimą. Balansuoja hormonus.
streso hormonus. Tai reiškia, kad nebūtų jų per daug, kad to kortizolio ir to adrenalino neprikeptų, neprisintezuotų pertekliaus. Imuniniai sistemai neleidžia nusilpti, kaip minėjau, oksidacinį stresą mažina, bet čia reikia kartoti ir kartoti, iš tikrųjų, kad į galvą kažkur įsirašyti tą programą, mažina nerimą, gerina atsipalaidavimą. Ir labiausiai gerina atsipalaidavimą ir mažina nerimą cholinas ir inozitolis. Tai yra B4 ir B8 vitaminai, dar kitaip gali būti vadinami, bet labiau teisingiau būtų vadinti cholinas ir inozitolis. Toksai atsipalaidavimui toksai įdomus faktas, kad pavyzdžiui cholino daug turi kiaušiniai, kiaušinių tryniai. Bet tik tai tų vištų, kurios laikomos lauke, laisvėje. O jeigu yra uždarytos ir po lempa, cholino ten išvis nėra. Tai jeigu valgysime kiaušinius be cholino, tai kaip ir nebus atsipalaidavimo, taip išeina. Apsaugo neuronus nuo pažeidimo B12 vitaminas. Žinot, kai pasakoju apie B12, tai mane kažkaip ta vaizduotė gerai veikia. Aš visą laiką įsivaizduoju viską. Kai pasakoju kažkas kokią istoriją, aš matau visada, man kaip kokiam filme pasijungia. Ir kalbėdama apie B12, visada įsivaizduoju tą savo nervinę ląstelę, kuri dėl oksidacijos liko be tos gumos, ant laido. Žinot, va tą gumą nuimkit. Liks laidas, bet gumą nuimkit. Tai jeigu tą paliesiu, tai turbūt nenupurtis, nes tu žinot, kad čia ištrauktas iš visas laidas. Bet jeigu įsivaizduokit va šitą kabelį, tą gumą nuimčiau ir paliesčiau, tai turbūt būtų paskutinė paskaita. Tai mūsų neuronai be B12 tai yra kaip laidas be tos gumos. Kaip virkščiuoja, žaibas toksai, žodžiu, vyksta toksai nervinių impulsų perdavimo sutrikimas ir kaip žmogus tą jaučia. O žmogus tai jaučia neuropatiniais skausmais. Čia mes, bet jeigu kalbam apie tą laidą, tai yra neuropatiniai skausmai, kai ypatingai skauda galūnes ir nelabai padeda nesteroidiniai vaistai nuo uždegimo. Pavyzdžiui, geria žmogus ten kokius ten visus ten, pasakysiu, kur visi žino, diklofenaką ar ne, dar kokį, ir nepadeda. Tai būna neuropatinių skausmams būdingas dalykas, dėl to, kad laidas be gumos. Neuronai mūsų. O dėl ko? O dėl to, kad streso metu tiesiog jų susinaudoja daugiau. Jų reikia daugiau. Kitos medžiagos antistresinėje mityboje, tai yra amortizatorius omega-3 riebiosios rūgštys. Tai žinokit, be omega-3 riebių ir be šitų rūgščių, tai gyventi tas pats, kas važinėti su mašina, kur nėra oro pagalbų. Ir atsimušti nuolatos į medį ar į sieną. Tiesiog susižalojam. Susižalojam, save galim taip sužalot, kad, žodžiu, pasibaigs viskas. Kalbant apie stresą, norėjau sakyti depresiją, bet čia dar, žodžiu, dar blogiau gali pasibaigti. Tai omega-3 riebiosios rūgštys, ką jos daro? Jos užpildo mūsų ląstelių membranas. Žinot, mūsų ląstelės, čia biologija, 8 klasės 9 kartojime. Sinus mano labai 9, neprisiminiau, kad neseniai mokinomis. Tai membranos užsipildo omega-3 riebiosiomis rūgštimis ir kad būtų geras membranos pralaidumas, tai reiškia, kad ląstelė funkcionuotų tinkamai, ji gautų maistinių medžiagų, kad toksinai pasišalintų, visi metabolitai, kas nereikia, palaiko smegenų veiklą. Reiškia, smegenys mūsų gaudamos pavalgyti ir pašalindamos tai, kas joms ko nereikia, jos kitaip reaguoja į stresą. Kaip alkanas žmogus reaguoja į stresą ir pavalgęs kaip reaguoja į stresą. Yra skirtumas, kai jūs alkani. Taip, tai įsivaizduokit. Tai mūsų smegenys kaip reaguoja, kai yra alkanas. Neadekvačiai. Išmusęs visada darys dramblį. Tai jeigu tai jau save atpažįstat, pulkit vartoti omega-3 riebiąsias rūgštis.
Veikia priešuždegimiškai. Ką mes sakėm apie uždegimą? Oksidacija ir uždegimas. Tokių ligų realiai nėra. Oksidacija ir uždegimas. Tai yra pačios stipriausiai priešuždegimiškai veikiančios medžiagos. Reguliuoja kortizolį, reiškia, kad būtų balanse, kad nebūtų pertekliaus, stabilizuoja nuotaiką. Čia man patiko tas įsireiškimas stabilizuoja. Žodžiu, sako, nestabilus. Apie tai čia. Tai kad būtumėm stabilus. Žinot, ką reiškia nestabilus? Kaip pavyzdžiui, apšauki vaikus, o paskui su jais kartu verki, kad apšauki. Mažina oksidacinį stresą, gerina miegą. Ir vėl, pavyzdžiui, apie tą miegą. Tai ar gali žmogus reaguoti į stresą adekvačiai, normaliai, kai yra nemiegojęs, neišsimiegojęs, arba atsikėlė dar labiau pavargęs? Nu, nelabai išeis. Tai omega, atsiminkit, yra kaip oro pagalvės į mašiną ir visą kitą, ką pasakojau. Tikiuosi kažką prisiminsite. Toliau, kalbant apie stresą, apie streso valdymą, apie antistresinę mitybą, tikrai negalime užmiršti šitų vitaminų. Vitaminas D tai yra natūralus antidepresantas. Girdėjote apie tai, ne? Ir jisai gerina nuotaiką. Taip pat veikia priešuždegimiškai ir kortizolį reguliuojančiais. Ir atsparumą stresui didina, kad adekvačiai reaguotumėt. Gerina miegą. Bet aš dabar apie jį truputį daugiau noriu pakalbėti. Vitaminas D yra hormonas. Ir ką aš kalbėjau apie hormonus? Kad hormonai tarpusavy yra susiję. Ir jeigu mes turime žemą vitamino D kiekį, tai ką jisai padarys? Išsives iš rikiuotės, išbalansuos hormonus. O tai yra hormonas, kurio mes galime kiekį nustatyti tyrimų pagalba. Ir tą labai verta daryti kiekvieną rudenį ir kiekvieną pavasarį. Kokį spalį, lapkritį, vasarį, kovą. Labai verta pasitikrinti. Nes nuo rudens jo tik tai mažės, o pavasarį nusistatysite, ar tinkamą dozę vartojate. Ar galima nevartoti D vitaminą? Tai, žinot, galima. Ir tik tai nežinau, ar čia yra protinga nevartoti. Vitaminas D, būdamas hormonų, jis atlieka labai daug funkcijų. Tai yra ir vienas iš stipriausių antivėžinių vitaminų, antivėžinių hormonų. Ir kaip minėjau, tai ir kalba einant, tarkim, apie cukrinio diabeto išsivystymo riziką, tai labai saugantis nuo cukrinio diabeto išsivystymo vitaminas D. Ir nuo priešlaikinio gimdymo. Kodėl tiek daug yra ankstukų Lietuvoje ir pasaulyje? Todėl, kad yra didžiulė vitamino D stoka nėščiom moterim. Daug galima būt pasakot, bet vėl aš papasakosiu šiandieninį pavyzdį, visada pasakoju paskutinį, nes geriausiai atsimenu. Ateina šiandien vyras į vaistinę, perka sūnui, suaugusiam sūnui 3 antidepresantus, 3 skirtingus. Ir ne pačius silpniausius. Jisai dar net nežino, kad ten antidepresantai. Aš paklausiu, ar žino, kaip vartot, kad čia rimti vaistai. Sako, kokie čia tie rimti vaistai? Sakau, visi šitie 3. Sako, tai kas čia per visko antidepresantai? Jisai pirmą kartą išgirdo, kad čia antidepresantai. Ir čia eina kalba apie jo sūnų. Ir tada bet jau matau, kad, biški šokas ir kad jau klausos, ką aš čia pasakysiu. Sakau, ar vitaminą D sūnus vartoja? Ne. O reikia? O tai sakau, gydytojas nesakė, o nedarė tyrimų, ne. Nieko. Tai yra pirmas dalykas, nuo ko reikėtų pradėti, jeigu yra nuotaika depresyvi. Jeigu yra toksai nelaimingas tokia būsena. Jeigu yra naktinis prakaitavimas. Tai pirmas dalykas. Tai gali būti vitamino D deficitas didžiulis. Tada klausiu toliau, ar prakaituoja naktim? Taip, žiauriai. Žiauriai naktim. Tai klausykitės, ar ne? 3 antidepresantai išrašyti, bet kad tai yra jau vitamino D deficito, visiško deficito požymiai. Ar traukia mėšlungis? Traukia, kiekvieną naktį sutraukia, kad jau ten negali pakilti. O magnis kas yra? Vėliau matysim, kas jis toks. Ir, žinot,
kitą kartą galvoju, ką aš ten veikiu, tai vaistinė, tai vat, šiandien dieną aš pasidžiaugiu, kad aš dirbu dar vaistiniai. Aš negaliu kalbėti apie šitus dalykus, bet aš galiu kalbėti apie bendrus dalykus. Ir vis dar yra žmonių, kurie pirmą kartą girdi tokią svarbią informaciją. Vitaminas C ir E taip pat jie jau perskaitėt reikalingi kaip antistresinės mitybos vitaminai. Jie taip pat dalyvauja visi šitie 3 ir neuromediatorių sintezėje. Tai reiškia visų tų serotoninų, endorfinų, dopaminų, melatoninų ir taip toliau ir miego gerinimui reikalingi, nes melatonino sintezė ir taip toliau. Tai va, tai kaip jau sakiau, vėliau papasakosiu, tai va, pasakoju toliau. Magnis yra pats stipriausiai veikiantis mineralas būtent streso amortizavime, streso padarinių šalinime. Magnis ne tik tai reguliuoja kortizolį, mažina oksidacinį stresą, kas jau čia kartojasi kiekvienoj skaidriai, bet jis atpalaiduoja nervų sistemą ir raumenis, detoksikuoja organizmą. Tai reiškia, jeigu magnio trūksta, žmogus naktį miega įsitempęs. Jisai miega, bet realiai jo kūnas ir nervų sistema dirba tuo metu, kai jisai miega. Jisai galvoja, kad miega, bet iš tikrųjų viskas dirba. Ir yra persitempimas, yra įtampa. Ir žmogus jaučiasi po nakties toks, kaip pavargęs. Aš atsimenu, esu gyvenime, man taip yra buvę, kad atsikeldavau ryte ir mano ilgų nagų antspaudai delnuose būdavo. Valandos laiko reikdavo, kad neliktų tų nagų žymių, įsivaizduokit. Taip miegodavau suspaudus kumščius, kad čia buvo labai seniai tas. Bet ir niekas negalėjo paaiškinti. Aš iš medikų šeimos. Kažkodėl taip yra. Niekas man neatsakė šitą klausimą. Dabar aš jau seniai atsakysi į šitą klausimą. Detoksikuoja organizmą. Tai vėlgi, kada yra oksidacinis stresas, tai reiškia, organizme yra daug laisvųjų radikalų, kurie būtent ir yra tie gaisro sukėlėjai. Jie ir padeginėja mūsų organizme tos gaisrus ir sukelia. Tai magnis detoksikuoja organizmą, padeda išvesti ne tik laisvosius radikalus, ir sunkiuosius metalus, ir tiesiog bendrai detoksikuoja. Tai kalbant vėl apie magnį, ką aš dar norėjau paminėti, kad jį galima vartoti ir ryte, ir vakare, nes jeigu trūksta žmogui energijos, magnis dalyvauja energijos gamyboje. Jeigu trūksta magnio, gali trūkti ir energijos, ne tik dėl B grupės vitaminų trūkumo trūkti energijos gali, tai žodžiu, vėlgi širdies susitraukimui, jėgai didinti. Jeigu pradedate jausti širdį, kad turite, ar ne, nes šiaip mes jos nejaučiam dažniausiai. Kaip įsimylim dar jaučiam. Čia vėl dėl tos simpatinės nervų sistemos, nes jinai pradeda dažniau plakti, nes adrenalinas pakyla, taip fainiai, šitas stresas. Tai va, bet magnis reikalingas širdies susitraukimui, kad širdis iki galo susitrauktų. Bet tai ne vienintelė medžiaga, kuri reikalinga širdies susitraukimui. Manau, kad apie magnį, žinokit, daugmaž, atrodo, jau viską čia ir papasakojau. Dar yra visas sąrašas mineralų, cinkas, selenas, kalcis, geležis, kalis, chromas, kurie taip pat reikalingi ir be jų neįsivaizduojama yra antistresinė mityba. Ką papasakoti, ko dar nepapasakojau. Vėlgi čia, kaip sakant, apie tą stabilus, kad ląstelės būtų aprūpinamos deguonimi. Deguonis tai yra pagrindinė maistinė medžiaga ląstelė ir žinom, kad be geležies deguonies aprūpinimas neįmanomas. Tai reiškia, stresas taip pat blogina geležies įsisavinimą. Ir stresas, jau pasikartokim, gleivinės pažeidžia. Ir labai dažnai stresą patiriantys žmonės sėda ant vaistų kaip ant adatos, kur nuo skrandžio rūgšties, o skrandžio rūgštingumą mažinantis vaistai taip pat blogina geležies įsisavinimą. Tai reiškia, kad nukenčia ląstelės, negauna deguonies ir organizmui dar didesnis dėl to stresas. Žodžiu, čia toks, kaip supratot, toks vat, sukasi viskas ratu.
žodžiu, mažina nerimą, gerina nuotaiką. Tarp kitko, spėkit, kuris mineralas labiausiai iš šitų mažina nerimą, gerina nuotaiką. O, kas pasakė cinkas? O. Nu, labai nustebinai, Raselė. Tikrai iš šitų labiausiai cinkas ir dalyvauja energijos gamyboje. Kas dalyvauja energijos gamyboje? Atspėkite iš šitų būtent. Chromas. Chromas. Kaip čia apsišvietė visi. Taip, nes chromas dalyvauja angliavandenių apykaitoje, o iš angliavandenių, iš gliukozės mes gaminame energiją, viskas logiška. Ir kalbant dabar apie chromą, ką reikėtų pasakyti, kad kada yra streso metu, žodžiu, padaugėtų streso hormonų, atsiranda disbalansas, žmonės pradeda malšinti stresą, norėti daugiau angliavandenių. Nu ir, žodžiu, visom iš to išplaukiančio pasekmė. Tai vat chromas labai į temą. Dar viena labai tokia ypatingai reikalinga antistresinė mityboje medžiaga yra kofermentas Q10. Kas apie jį dar niekada gyvenime nesate girdėję? Man labai įdomu, dar yra tokių. Pakelkit rankas. Kas nesate girdėję? Ar bijote, ar tikrai? Vienas žmogus? Manau, kad yra. Trys, ne? 4, kiek čia dabar buvo? O. Nu tai labai gerai. Dar vis pasitaiko, bet tikrai, žinokit, viskas gerai, nepergyvenkit. Tikrai čia dabar niekas jūs nežiūri. Žinom, kur gauti. Nes iš kur, pavyzdžiui, žinoti apie kofermentą Q10, iš kur žinoti, kas jums pasakojo apie tai? Mokykloje nepasakojo, gydytojas pasakojo, nepasakojo. Nu tikrai, jeigu nesusidūręs, tai iš kur čia žinosim. Kofermentas Q10 tai yra mūsų ląstelių energija. Kiekviena ląstelė gamina energiją ir ta gamyba vyksta mitochondrijose, mes kiekviena ląstelė turi po savo elektrinę energijos, net ne po vieną, o po netgi 3000, įsivaizduojat, pavyzdžiui, širdies ląstelė turi 40 000 elektrinių, o plauko ląstelė turi 3. Ir kiekvienai šitai elektriniai gamina energiją ir tam reikalingas yra kofermentas Q10. Ir šitą fermentą mes pasigaminam, ačiū Dievui, patys. Iki 25 metų, 100%. Ir galėčiau daugiau ir nebekalbėti, bet čia matau 26-7 metų daugiau susirinkti. Tai reiškia, pakalbam. Tai va, nuo 26 pradeda sintezė kofermento mažėti ir nuo 50 metų jau toks atsiranda, toks jau pagreitis, nefainas ir žmogus ima senti. Čia yra antisenėjimo fermentas. Čia yra jaunystės eleksyras, norėjau pasakyti. Ir jis tai jau išrastas. Mes jį gaminam patys. Iki 25. O vėliau taip jau pradedam pagal nuotaiką. Bet iš tikrųjų, jos sintezai reikalingas ir fizinis aktyvumas, ir kitos medžiagos, nes pasirodo iš oro jisai nesigamina, tam reikia irgi ir B grupės vitaminų, ir magnio, ir taip toliau. Ir dabar žiūrėkit, ką dar reikėtų pasakyti apie tą Q10. Jeigu jo ima trūkti, mums trūksta energijos ir mums neina, jeigu smegenims trūksta energijos, joms neina irgi pozityviai mąstyti. Ir aš kofermentą Q10 esu pervadinus į pozityvių minčių generatorių. Kad ten raukšlių atsiras, tai čia nieko tokio, bet pozityvus mąstymas be kofermento Q10 neįmanomas. O jeigu pozityviai mąstyti neįmanoma, tai koks tas stresas bus, kaip ta antistresinė nuotaika, kaip ten, žodžiu, tie visi dalykai, neįmanomi. Tai va, yra antistresinė medžiaga, pozityvių minčių generatorius, energija visom ląstelėm ir ypatingai širdžiai ir smegenims. Širdžiai ir smegenims. Širdis kartu su žodžiu Q10 ir magnis, kad širdis susitraukinėtų iki galo ir iki galo atsipalaiduotų. Ir dabar žiūrėkim toliau. Čia toksai trupučiuką reklama iš šono. Jeigu žmogus patiria stresą, kas atsitinka?
Kaip ir jau minėjau, kortizolis lemia daugiau, kad insulino pagaminama, žodžiu, tada prasideda atsparumas insulinui, riebėja kepenys, cholesterolio daugiau pagamina kepenys MTL, prasideda oksidacija, tas cholesterolis kimba, tada gydytojas išrašo statinų, tada geriame nuo cholesterolio vaistus, nes cholesterolis labai dažnai būna kaip pasekmė lėtinio streso, kaip pasekmė jau. Ir vaistai nuo cholesterolio bet kokiame amžiuje užblokuoja kofermento sintezę. Q10. Bet kokiame amžiuje, nesvarbu, nereikia laukti nei 70 žodžių, o dabar nuo kada rašomi statinai pilno tempo? Nuo 40 metų praktiškai kas antram turbūt dar čia pagerintas skaičius. Tai va, ir ką mes turėsime iš to? Sudė jaunystė, sudė razumnas protas, jau apie stresą, tai jau iš vis, žodžiu, visi eisime žinių žiūrėti. Gerosios žarnyno bakterijos. Dar vienos kaip net nežinau, čia tokia kaip gyventojai, jau yra net ne medžiaga, ne vitaminas, tai yra bakterijos, gerosios, kurios reguliuoja neurotransmiterius. Jau pamenate, ne, kas tai yra? Serotoninas. 90% serotonino, to laimės hormono, gaminasi žarnyne, veikiant gerosios žarnyno bakterijoms. Tai kai aš kalbėjau, kad šitas ryšys yra, kad čia yra smegenų smegenys, tai čia irgi prie to pačio. Tai reiškia, jeigu ten yra uždegimas, jeigu ten nėra energijos, tai koks ten serotoninas dar gali pasigaminti? Tai iš kur tas džiaugsmas? Uždegimas. Gerosios žarnyno bakterijos mažina uždegimą, reguliuoja kortizolį, stiprina žarnyno barjerą. Tai va čia eina kalba, kad nepraeitų į kraujotaką tai, kas neturi praeiti. Tai reiškia, nesuvirškinti baltymai, įvairios toksinės medžiagos, endogeniniai toksinai, egzogeniniai toksinai. Mes galvojam, kad, kvėpuojam kažkokį ten tą savo švarų orą, nes čia visi kiti tai kažkokį kvėpuojam, mes kažkaip tą švaresnį kvėpuojam. Tai iš tikrųjų, ką kvėpuojam, tai tvarkoj, bet dar, tarkim, pasisekė, gal kaime gyvenat, bet egzogeniniai toksinai. Tai juos išskiria grybeliai, parazitai, vėžinės ląstelės. Tai endogeniniai, nežinau, kaip prieš tai sakiau, jau susimakalavo liežuvis. Taigi, mažina nerimo, depresijos simptomus. Tai vat kalbant apie tą barjero stiprinimą, tai įsivaizduokit, gerosios bakterijos sukuria tokią kaip tokią tirštą masę kartu su skaidulomis, žodžiu, su tokia kisėlinė konsistencija, kuri irgi iš tų tripių skaidulų susikuria kaip dirva bakterijoms, sukuria tą barjerą ir tas netinkamas, tas nereikalingas toksinės medžiagas tarsi užklampina jame, kad nepraeitų. Apsaugo mikrogaurelius nuo to gaisro, nuo oksidacinio streso, kad mikrogaureliai žarnyno, kurie reikalingi irgi ir fermentų sintezei ir žodžiu, maistinių medžiagų įsisavinimui, kad jie būtų nepažeisti, kad neatsirastų pralaidus tas žarnynas, ir kuris baigėsi uždegimu. Vėlgi, depresijos simptomus, vėlgi prisiminkit, kokios bakterijos, tokie ir signalai. Geros bakterijos, geri signalai. Blogos bakterijos. Kaip gali išgirsti gerų naujienų iš blogo kažkokio žmogaus? Nors aš nežinau, žinokit, aš nesuprantu. Aš nepažįstu nei vieno blogo žmogaus. Pažįstu bendrai. Gerai, skaidulos. Skaidulos. Kas tos yra skaidulos? Tai viską, ką kramtom. Jeigu kramtom, reiškia, tikrai yra skaidulų. Guma nesiskaito. Tai reiškia, kopūstas, obuolys, morka, ir yra skaidulos. Tai skaidulos jos būna tirpios ir netirpios. Tai mūsų tos netirpios skaidulos reikalingos, kad prasišluoti žarnyną, prasivalyti, tas kišenės, o tirpios tai yra kaip tas mūsų bakterijų dirba, kad mūsų bakterijos augtų ne ant asfalto, o dirboje.
Matot, ką daro skaidulos. Čia apie skaidulas, žinokit, buvo kažkada visą valandos laiko paskaita, tai aš čia tik tai 2 minutę. Palaiko žarnyno mikrobiotą, tai reiškia, kad bakterijos daugintųsi, ten jau, žodžiu, jų nepritrūktų, neišnyktų ir kad jau viskas būtų kaip laikrodukas. Stabilizuoja cukraus kiekį kraujyje. Tai reiškia, palaiko tą glikeminę reakciją tokiame pastojame lygyje, kad nebūtų prieš diabetinės būsenos, kad neatsirastų tas hormonų disbalansas, kad, žinot, hormonai kaip vienas kito neišsivestų, kad kasos kortizolis neįtakotų, tai va tiesiog tą procesą irgi reguliuoja. Sumažina emocinį valgymą. Kaip ir minėjau, ne visi žmonės, bet yra žmonių, kurie, kada yra stresas, valgo. Ir yra tas stresinis valgymas, toks kaip jau sutrikimas. Ir dar prisiminkite tą tokį, irgi čia ne mano sugalvotą, stresinis pilvukas. Ne? Stresinis pilvukas, bet čia tas pats, kas būtų lygybės ženklą galim dėti, kortizolinis pilvukas, kuris gali atsirasti ir, tiesiog nekemšant, nevalgant. Tiesiog atrodo, kad kitas iki žmonėm iš oro tos svoris pradeda augti. Tai va skaidulos irgi labai tema prie antistresinės mitybos. Polifenoliai. Kas yra polifenoliai? Tai yra pigmentai, tai yra spalvos. Mėlynos, violetinės, geltonos, ką mes pažįstame, galite pasivardinti savo. Mėlynės, tokias žinot, avietės, šilauogės, serbentai, vyšnios, burokėlis. Tai ką daro polifenoliai? Mažina oksidacinį stresą, pagerina nuotaiką, mažina nerimą. Įsivaizduokit, pigmentai kažkokie gali pagerinti nuotaiką. Nepastebėjot valgydami šilauogės? Kad nuotaika pagerėjo ir nerimas sumažėjo. Viskas aišku, visoje antistresinėje mityboje visos medžiagos mažina uždegimą, tai čia tiesiog jau nebesikartoju. Žiūrėkit, koks dar įdomus dalykas. Gerina smegenų plastiškumą. Kas čia? Kažkas klausia, kas čia? Kaip kokia guma tos smegenys, tampa tokios plastiškos įsitempia. Tai žinokit, kas tai yra? Tai plastiškumas reiškia, kai yra smegenys adekvačiau reaguoja į stresą, tai reiškia, daugiau streso gali pakelti, reiškia, plastiškos, labiau talpina, labiau, kad neperdegtų. Ir dar toks dalykas, kad jeigu kažkoks tas centras ten jau yra, jau viskas jau kaip perkrautas, tai aktyvuoja kitas smegenų dalis, kurios dar yra neperkrautos, kad perimtų, žodžiu, tą stresą, kad vienai vietai nekliūtų ta didžioji dalis. Tai toks, kaip skaitos, gerina kitų dalių kraujotaką ir tą streso pasiskirstimą. Taip reikia sakyti. Ir aišku, polifenoliai, čia daugiau kalbame apie tuos česnakinius, svogūninius, kas skatina gerų bakterijų augimą žarnyne. Tie būtent polifenoliai, kurių yra svogūninių šeimos daržovėse. Judame link pabaigos, ne seminaro pabaigos, bet tų antistresinės mitybos, amino rūgštys. Be šitų amino rūgščių irgi negalime kalbėti apie streso valdymą. Amino rūgštys tai yra mūsų, kaip sakiau, pagrindinė statybinė medžiaga, tai yra baltymų dalis. Ir be jų mes negalime atsinaujinti, mūsų ląstelės neatsinaujina, neatsistato. Ir be amino rūgščių nesigamina serotoninas, melatoninas, endorfinai, žodžiu, visi tie gerieji neuromediatoriai. Ir čia būtent yra išskirta, kokios tos amino rūgštys yra reikalingos neuromediatorių sintezei. O mažina oksidacinį stresą, reiškia, yra amino rūgščių, kurios veikia kaip ir antioksidantai. Ir kortizolio lygiai ypatingai veikia tos 4 šakotosios grandinės amino rūgštys. Čia tiesiog norėjau parodyti, kad
ant kiek yra svarbu ir aminų rūgštis ir tas, ir tas, ir tas, ir bendrai paėmus, nu žodžiu, yra labai svarbu valgyti sveikai. Bet čia noriu, ką prisimintumėte iš šitos skaidrės, kad labai svarbu, kad tas baltymas būtų suskaidytas į aminų rūgštis. Pamenat, jeigu yra stresas, sutrinka baltymų virškinimas. Baltymas, jeigu nesuskaidytas, yra į šitas amino rūgštis, neįsisavinamas yra. Baltymas nesuskaidytas iki amino rūgščių yra nepasisavinamas. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūsų organizmas negaus visų šitų amino rūgščių ir kentės organizmas visas. Tai dar vienas toksai klausimas mano buvo iškeltas dėl to amžiaus neišaugto, kodėl streso metu padidėja maistinių medžiagų poreikis. Nu tai kodėl reikia visko daugiau? Kodėl čia, kaip minėjau, streso metu gali likti be plaukų, be nagų, dar žodžiu, nes padidėjęs energijos poreikis dėl tos aktyvios labai simpatinės nervų sistemos. Streso metu, kada kraujas greičiau cirkuliuoja, kada širdis dažniau plaka, tiesiog daugiau išsieikvoja visko. Tai viena priežastis. Kita tokia labai, tokia nefaina priežastis, kad kortizolis, perteklius kortizolio skatina magnio, cinko, kalio išsiskyrimą per inkstus. Tai kaip prasideda, sakė, geros nuotaikos cinkas, tai viskas jau nuotaika bloga. Mėšlungis jau sutraukia, miegas prastas, dėl to kortizolio pertekliaus. Todėl, jeigu žmogus sako, nu aš negaliu nieko pakeisti, nu turiu eiti tą darbą, nu dabar toks yra gyvenimas, kad turiu varytis 2 etatais. Nu va tiesiog, ar ne šeimoje nelaimė ištiko, nu negaliu, nu tiesiog yra kaip yra. Tai tiesiog reikia pasididinti dozes, pasididinti, kad užtektų viskam ir nepritrūktų. Kortizolis padidina oksidacinį stresą ir išauga antioksidantų poreikis. Tai vėlgi kalbant apie, kad jeigu, tarkim, stresas yra neišvengiamas, tai antioksidantų, daugiau antioksidantų, kurie užgesina tą šviežiai užkurtą laužą. Nu, vat, iškart vandens užkurtą. Tai antioksidantai. Lėtinis stresas silpnina imunitetą, todėl išauga ir D, ir C, ir cinko, ir geležies poreikis. Vėlgi, kaip minėjau, svarbu yra mūsų nervų sistemai, žodžiu, tos pagrindinius gelbėti nukentėjusiuosius ir aišku, kenčia paskui jau visi kiti, tame tarpe imunitetas. Stresas blogina tam tikrų medžiagų įsisavinimą, pasikartosime, kalcio, magnio, B12, reiškia, mūsų tie jau laidai, neuronai, tie mūsų palieka jau nuplikyti laidai, detoksikacijos poreikis išauga, nes streso metu žmonės dažniau renkasi nesveiką maistą. Žodžiu, ir laisvųjų radikalų daugiau, ir dėl to, kad mes streso metu tikrai pastebėjote turbūt, ar ne, kai susinervinam, būna, kad nu kokią nesąmonę nori suvalgyti. Ne? Būna tai? O čia man vienai. Ačiū Dievui. Tai žinokit apie tą nesąmonę. Praeitą savaitę, nu žodžiu, istorija tokia, kad dabar dirbu vaistinėje už kolegę, nes išleidau kelionę. Ir praeitą savaitę, žinokit, nusipirkau tą bulvių košę, kur yra su vandeniu, kur jeigu išpiltų. Galvoju, ką tu, Eglė, nu turim, tai nežinau, kiek metų buvau nevalgius, ten 10 ar neatsimenu iš vis, bet tiek užnorėjau, žinokit, tos bulvių košės. Tokia nesąmonė, nu, bet stresas. Nu, tikrai pervargimas buvo. Bet šviesa tunelio gale, tai truks jau nebeilgai. Jau kaip laukiu tos kolegės. Kodėl mums trūksta antistresinių medžiagų? Tai kodėl, ar yra kam nors klausimų? Kodėl trūksta? Kas, pavyzdžiui, ar yra kas nežinot, kodėl trūksta? Parašyta yra. Nu, pavyzdžiui, negalėjau rinktis ten kopūsto nusipirkti, ten ir pusę galvos. Kodėl? Oi, atsiprašau, žiūrėkit, maisto perdirbimas ir prastėjanti maistinių medžiagų kokybė. Viskas aišku. Kam atrodo, kad gerėja šitoje vietoje? Netinkama mityba.
Taip pat aš pripažįstu. Ir tikrai gyvenimo būdas dabar tikrai negalima tiek dirbti. Prastas maistinių medžiagų įsisavinimas, žinių stoka. Nu žinau, kad negalima ir kad O yra kas nežino, pavyzdžiui, kad žuvys yra auginamos kaip ir jūroje, ne? O ką ne jūra? Ne koksai tvartelis jūra, bet yra ūkiai, žuvų ūkiai. Ir ką mes valgome, kokią tą žuvį, kokią gal žuvies tos kotletus ir taip toliau. Ir kokie tie žuvies taukai, kuriuos vartojame. Tai čia jau detoksikacijai reikia to magnio 3 kartus, paskui daugiau. Nu, aš nežinau, žinokit. Anksčiau tai, pavyzdžiui, iš daržo tas salotas valgydavom, ar ne? Dabar iš lentynų. Nuo sienų. Aš tai galvoju, kad čia dekoracija, bet čia pasirodo daržas. Nu, pavyzdžiui, kur jūs čia matot žemių? Čia agurkai, čia pomidorai. Tai kaip jie auga? Akmenyse kažkokiuose. Matos akmenukai. A čia man vienai atrodo, kad čia akmenukai. Čia uždėta, taip viršaus šitą. O iš tikrųjų, tai žinokit, kad nėra tų žemių. Tik aš, pavyzdžiui, esu mačius pampersus tokius, kaip tokie kibirai, tokie grūdeliai kaip pampersai. Ir kaip galvojat, čia kiek to natūralumo? Kalbant apie, nu gerai, vitaminai, mineralai, bet kalbant apie tą pigmentą natūralų, ar ne? Kaip jie prinoksta, ar yra prinokinami. Turbūt čia yra salėje žmonių, kurie dirba tokioj vietai, kur nokino braškes, pomidorus. Yra tokių, ar ne? Bananai prinoksta pas mus. Tai čia kita tema. O, čia Dievui pasitaisė tas skaičius, aš jau vakar galvoju, ar čia metai tie, žinot. Neplakit, ne. Užvakar. Jėzau, sakau. Tai va, tai įsivaizduokite, kad kam dar dabar yra klausimų, galim iš tikrųjų greit pakartoti tas visas skaidres. Bet jeigu, ar yra tokių, kas nori, jeigu jūs nieko prieš, tai aš toliau tada einu, gerai? Tai va, tai žinokit, aš ir toliau būčiau gyvenusi ten su savo tais klausimais, arba manau, tų klausimų būtų ir nekili. Nes kol tu esi sveikas, tau jokių klausimų nekyla. Ar kam nors panašiai taip jaučiatės. Ir man klausimai pradėjo kilti gan anksti, tikrai, sakysit, nu tikrai kokia protinga moteris, 21 metų buvau, kai jau pradėjau labai tų klausimų, daug užduoti apie sveikatą, kad pradėjau galvoti, iš kur ta sveikata čia ir kaip čia ją gauti. Ir čia tikrai, žinokit, ne jokie ne genai mano, kad ne kažkokia aš čia jau esu išskirtinė, protinga, o dėl to, kad 21 metų susirgau labai sunkia liga. Atvira tuberkuliozė. Ir ją sirgau 2 kartus. Ir antrą kartą buvau nėščia, 8 mėnesį. Nu tai suprantate, ne, kodėl apie tą sveikatą pradėjau domėtis ir pradėjau žiūrėti, iš kur to maisto gauti ir tada puoliau į neviltį, nes supratau, kad tiek suvalgyti, kiek reikia, tiesiog neįmanoma, nes mūsų maistas yra labai patapęs toks butaforinis. Maistinių medžiagų jame yra labai maži kiekiai. Ir yra labai daug informacijos, iš tikrųjų galite rasti, ypatingai šiais laikais, internetiniam amžiuje, kai kiek, tarkim, buvo daržovėse ten mineralų prieš 50 metų ir kiek dabar yra. Realiai aš tada supratau, kad aš per dieną norėdama gauti tą padidintą kiekį terapinį vitaminų, mineralų ir tų maistinių medžiagų, tai aš turėčiau nieko neveikti, tik valgyti ir tai panašiai būtų kokie 3 kibirai. Aš tikrai, žinokit, nemeluosiu, skaičiavau pagal literatūrą tuos terapinius kiekius ir verčiau į maisto produktus. Tai va, kadangi aš pritinginė, galim sakyti, nors gal ne visai, turiu galvoje, kad į kaimą neišsikrausčiau auginti ant tų visų reikalų, tai žodžiu, o jeigu taip rimtai, aš labai norėjau gyventi. Jeigu taip jau rimtai, tai aš galvojau, buvo momentas, kai nenorėjau gyventi, paskui jau norėjau gyventi ir tuo momentu galvojau, nu tai vis tiek turi būti kažkokia išeitis. Bet būdama vaistininkė supratau, kad nuo tų sintetinių vitaminų gerti, tų sintetinių visų formų, tai yra
neišeitis, nes aš tada savo dar labiau pakenksiu. Žinome visi, kad sintetinės formas galime gerti tik 3 mėnesius be sustojimo. O tai kaip, jeigu aš noriu būti ir toliau sveika, ne tik 3 mėnesius, tai negaliu gyventi nuo duobės iki duobės. Tai žodžiu, ir prieš 18 metų ir kelis mėnesius aš atradau tą variantą, kurio šiandien su jumis ir pasidalinsiu. Ir tai užtruks, žinokit, valandą laiko. Juokauju. Ai, ką čia reikėtų pasakyti? Matot šitą skaičių? 58. Čia yra žmonių turbūt gimusių, ne, šitais metais. Tai daug ar mažai? Normaliai. Tai va, šitai kompanijai normaliai metų. 60, nesakykim, 26. Ir, žodžiu, šita kompanija prieš normaliai metų sugalvojo, kaip tos kibirus suvalgyti tablečių ir kapsulių ir skysčio pavidale. Viską patvirtino moksliškai, įrodė kliniškai, kad mes nebūtumėm eksperimentiniai triušiai. Kad su mum nereikia kažkokių klinikinių bandymų. Nelife kompanija sukūrė mokslo patarėjų tarybą iš žymiausių pasaulyje toksikologų, farmakologų, biologų, žodžiu, mitybos specialistų. Ir čia mes galime matyti įvairiausių specialybių žmonių, kurie dalyvauja šitų produktų kūrime, priežiūroje, na ir tiesiog atsakingi yra už tos produktus, kurie čia sudėti ant stalo. Žinokit, turiu įtarimą, kad kažkas viską suvalgė, nes norėjau dabar kaip tik jau kažką biškai pavaišinti, bet buteliukai tušti. Tai beliks tik tai toliau kalbėti. Ir kalbant apie šitą skaidrę, turbūt noriu tik tai vieną žmogų išskirti, kuris buvo mano paskutinis taškas ant I. Kai pamačiau, kad šitas žmogus Nelife kompanijoje, žymiausias pasaulyje toksikologas, jisai realiai, pradininkas, nuo jo ir prasidėjo mokslo šaka toksikologija. Ką jis čia veikia, galvoju. Tai jeigu šitas žmogus čia atsidūrė, jis taip pats realiai susirado šitą kompaniją, tai reiškia, tai jau šitą man pasakė, nes jau kažką buvau apie tai žinojus ir girdėjus. Taigi, Nelife kompanija sukūrė maistą koncentruotoj formai. Super paprasta, tiesa? Čia beveik kaip internetas. Ir koks yra išskirtinumas, aš kalbėsiu iš tikrųjų labai trumpai, bendrais apibūdinimais. Tai pavyzdžiui, žinot, visi tą mitybos piramidę, kad reikia valgyti sveikus grūdus, ten sveiką žuvį, kad reikia daržoves, vaisius ir uogas, viską valgyti sveikus, viską žino. Tai Nelife'as, žinodamas tai, šitą kompaniją sukūrė maisto papildus, iš grūdų, va šitie 4, ir kad aprūpinti mūsų organizmą visais reikiamais vitaminais, mineralais, fermentais, angliavandeniais, lipidais, steroliais ir baltymais. Kaip minėjau, vaikai irgi patiria stresą. Ir turbūt mes tą tikrai jaučiame, kas turime vaikų. Tai vitaminai, mineralai iš grūdų, saldinti sultimis, be jokių cukrų, be jokių dažiklių, kvapiklių ir taip toliau. Man kaip vaistininkiai, nesakysiu, kad didžiausia, nes iš tikrųjų buvo daugiau tų nuostabų. Man buvo šokas toksai geras, atsimenu, pamačius vitamino E sudėtį. Negana to, kad vaistinėje mes neturime natūralaus vitamino E. Tai man šokiravo iš tikrųjų sudėtis, kad šitas vitaminas E turi visus 8 izomerus kaip gamtoje. Jeigu aš anksčiau žinodavau tik sintetinį alfa tokoferolį, tai čia yra alfa, beta, gamma, delta tokoferoliai ir tiek pat tokotrienolių. Tai čia kas jau apie tai supranta ir kam tai svarbu, nes sinergija gamtoje yra svarbiausias dalykas. Viskas veikia sinergiškai, kad nepakenktų organizmui, kad, žodžiu, veiktų nekenkiant, kad tik padėtų, tik tai naudą duotų.
Na ir čia tokį įkėliau dar vieną produktą, kurio sudėtyje yra, matot, inositolis ir cholinas, apie tos kiaušinius prisiminkit ir vištas. Tai amino rūgštys esančios šito produkto sudėtyje ir inositolis su cholinu atpalaiduoja nervų sistemą, atpalaiduoja raumenis, kad jau naktį, kai miegam, kad jau tikrai pamiegotumėm. Čia yra būtent prieš naktį, prieš miegą vartojamas produktas. Bet jūs galite viso to ir nevartoti. Valgykite sveikus grūdus, reikiamą kiekį, nenupurkštus kokius, ar ne, nesužalotus ir nereiks jums čia šitų kapsulių. Toliau omega-3 riebiosios rūgštys. Matot, jau čia kitokia ta žuvis, ar ne? Aišku, sakysit, tą paveiksliuką čia tokį jau išrinko. Taip, iš tikrųjų tai galim ir taip pagalvoti, bet aš noriu pasakyti tokią mintį, kad nėra šiais laikais švarios žuvies. Nelaim gamina omega-3 iš laukinės jūrinės žuvies, bet nėra jos švarios. Bet yra technologija, kurią šiuolaikiškiausia technologija, molekulinė diferenciacija, kurią taikant tu gali išrankioti tik tai, ko tau reikia. O ko nereikia, neimti, kaip pelenės pasakoja. Tai va, tai tiesiog molekulinės diferenciacijos būdu buvo išrankiota iš šitų žuvų, tunas, ančiuviai, sardinės ir lašiša, omega-3 riebiosios rūgštys, kurių net yra 8. Daugelis galvoja, kad omega-3 tai yra skaičius, taip anksčiau tikrai žmonės galvodavo, omega-3 yra pavadinimas, o tų rūgščių omega-3 yra 8 pažuvį. Ir čia yra visos. Ir kaip minėjau, būtent dėl to, kad taikoma šita technologija molekulinės diferenciacijos, šis produktas pagaminamas yra atrenkant tik tai tas molekulės, paliekant teršalus, paliekant toksinus, paliekant sunkiuosius metalus šone. Ir jeigu šiandien dienai jūs vartojate omega-3 ir nežinote, ar ten yra sunkiųjų metalų, ar ten yra toksinų, tai žinokit, aš galiu pasakyti, kad gali būti, kad jūs daugiau žalojate save, negu savo padedat. Nes sunkieji metalai esantys žuvyje, toksinai esantys žuvyje, gaminami tie visi žuvies taukai iš kepenų rinkoje, čia iš raumens, tai visą tai jūs suvalgote ir tai gali sukelti didžiulį uždegimą. Kaip minėjau, klinikiniai tyrimai, kliniškai įrodytas, patvirtintas, laiką taupydama aš tiesiog tą skaidrę praleidžiu, bet žinau, kad yra salėje medikų ir medikams tai čia turbūt tik tokias skaidrės reiktų dėti. Bent jau man praeityje tai labai tai buvo svarbu klinikiniai tyrimai. Išskirtinumas magnio. Magnio mes turime begalės rinkoje, kaip ir omegos, bet aš dar nemačiau rinkoje magnio iš burokėlių, kopūstų, brokolių ir židiko. Įsivaizduokit, magnis iš maisto grandinės. Ir jisai turi 3 magnio formos ir būtent tos 3 magnio formos leidžia maksimaliai gauti tą naudą iš magnio. Nes žmonės tikrai būna klausia, pavyzdžiui, vaistinėje, kuris magnis geriausias, duok man geriausią magnį. Nu tai duodi ten vieną. Sako, iš vis neveikia, ką iš čia man davėt, ateina ten su pretenzijom. Bet tu galvoji, kaip įdomiai, nes tam tai ten sakė, kad pats geriausias buvo, kaip irko. Ir vienam geriausias, pavyzdžiui, gali būti citrato forma, kitam oksido, kitam sulfato, kitam orotato, kitam bisglicinato. Ir tu, kol pataikai ant tos formos, ar ne, nes tu skirtingai gali toleruoti tas formas. O čia yra 3. Ir viena yra ypatinga. Tai yra chelatas. Tai yra magnis jau sujungtas amino rūgštimi, tai yra tobulas įsisavinimas. Esate girdėję žodį chelatas? Nu, čia į svečius kreipiuosi. Esate? Chelatinės. Chelatinės formos yra dabar ir vaistų chelatintų, ir papildų yra chelatintų, ar ne? Ir štai, kas tai sugalvojo? Kas taip sukūrė? Artūras Firstas. Va taip va. Tikrai yra kuom didžiuotis. O kas valgėte, gėrėte vitaminą D, pavyzdžiui, iš grybų? Aš. Tai yra
vėlgi iš maisto grandinės, reiškia geresniam įsisavinimui. Kofermentas Q10. Jau apie jį nepasakojusiu, ką jisai daro, pripasakoju, aš čia jums visko, jau tikrai manau, tos jaunystės visi čia norės dabar jau to eleksyro, bet tai yra vienintelis pasaulyje natūralios kilmės kofermentas Q10. Jeigu netikit, patikrinkit. Kaip rekomenduotumėt naudoti Q10? Kofermentą Q10 naudoti vėlgi pagal amžių, pagal situaciją. Labai geras klausimas. Didžiausia paros dozė yra 600 mg. Su to doze yra atlikti klinikiniai tyrimai, bet šiaip galiu pasakyti, kad ir man asmeniškai užtenka ir 50 mg, man pilnai užtenka. Kada reikia daugiau energijos, geriu po 200 mg, kas turi širdies nepakankamumą, kas turi didžiulį stresą, kas turi, tiesiog, arba žmonės nori vartoti tuos vaistus nuo cholesterolio, kiti tiesiog nori klausyti gydytojo, tai tada reikia daugiau, tada 100 minimum mg vartoti. Plius sudėtyje, nepaminėjau, yra polifenolių, resveratrolio mišinys ir aminorūgštis ir fitolipidai, steroliai, žodžiu, čia dar yra kaip kofermentas Q10+++. Žodžiu, ypatingai praturtintas. Vaistinėje mes galim tikrai nusipirkti atskirai resveratrolio, atskirai kofermento Q10. Resveratrolis yra labai brangi medžiaga ir tikrai brangiai sumokėsite. Ir mano paskaičiavimais tai yra net gerokai pigiau negu susirinkti iš vaistinės tas atskiras formas. Acidofilus plus gerosios žarnyno bakterijos, pamenat apie tą barjerą, apie tuos gerus signalus, viską pamenat ir tuos signalus siunčia štai šitie, žodžiu, geri parasitai, bet tai yra gerosios bakterijos. Ir kur yra išskirtinumas? Išskirtinumas tai yra, kad jos yra gyvos, nes šiaip rinkoje visos bakterijos turėtų būti gyvos. Tai va šitos yra išties gyvos. Ir dar vienas išskirtinumas, kad turi apsaugą nuo skrandžio rūgšties. Nes bakterija, kad duotų naudą, ji turi nueiti į žarnyną, o bakterijos skrandžio rūgščiai yra neatsparios. Tai čia mes turim tokią kaip apsaugą Gelgard, kiekvienas grūdelis padengtas yra Gelgard sistema, kad nueitų į žarnyną ir ten atsipalaiduotų tos bakterijos ir imtų daugytis. Turime vieną iš naujausių tokių produktų, tai yra skaidulos. Kaip minėjau, jos taip pat yra reikalingos ir jeigu mes per mažai suvalgome daržovių, vaisių, uogų, tai mūsų žarnynas kenčia, mūsų žarnynas yra užsiklijavęs, jis yra, tiesiog visas pridžiūvęs, galim taip grubiai pasakyti, ir tas būtent žarnyno užsikimšimas, jisai sutrikdo medžiagų įsisavinimą. Iškės maistinės medžiagos nepraeina. Kaip koks, įsivaizduokit, imtumėt marlį, išmirkytumėt karštame vaške ir paskui norėtumėt košti kažką. Tai va tiesiog reikia labai tų skaidulų su maistu gal, arba jeigu nesuvalgot, polifenoliai. Vėlgi mes turime jų visą rinkinį. Čia yra antioksidantų bomba. Ir pamenat apie tas plastiškas smegenis, ar ne? Kaip pasiskirsto tas stresas, kad vienodai būtų. Tai va čia yra medžiagų, kurios gerina tą smegenų plastiškumą, smegenų kraujotaką. Produktas ypatingai pagamintas ir būtent ypatingas to, kad perina hematoencefalinį barjerą, smegenų žievę. Žodžiu, ypatingai smegenų kraujotakai smegenims ir tam plastiškumui. Uždegimo malšinimui, kurkuminas. Detoksikacijai, uždegimo malšinimui ir gerai nuotaikai, kryžmažiedžiai kopūstiniai, hormonų disbalansui reguliuoti. Tiesiog kryžmažiedės daržovės jos ir žarnynui reikalingos ir virškinimui. Kaip minėjau apie tą dirvą, ne? Tai va česnakai, svogūnai. Jeigu nevalgot, tablečių pavidale galim suvalgyti. Keliaujame po truputį į visišką pabaigą, tai parodysiu aš jums kokteilį, aminorūgščių gėrimą, kuris yra jau daugybę metų mano vaikų pusryčiai.
Kada patapo šitas kokteilis mano vaikų pusryčiais? Kai vieną dieną, prieš daug metų, prieš gal ne tiek, jau daugiau kažkokia 10 metų, kai aš paklausiau savo sūnaus vidurinio, ką jisai norėtų gauti per kalėdas dovanų, jis pasakė kokteilių. Jūs įsivaizduojate. Ir jam buvo kokie 5 metai, turbūt gal 4. Kad mane sugraudino, tai nežinau, atrodytų, tikrai ne. Kokteilių. Ir aš supratau, kad turim iššūkį, kad kažką reikia daryti, kad tikrai tie kokteiliai būtų mūsų pusryčiai ir kad, vėl daug aš bijau į lankas, tiesiog laikas tirpsta, bet noriu pasakyti, kad tai buvo vienas iš geriausių minčių, vienas iš geriausių impulsų ir vienas iš geriausių sprendimų, kad taip dabar ir yra, kad tai yra mano vaikų ir mūsų pusryčiai. Būna retkarčiai savaitgalį, kad norim kaip tų kiaušinių. Bet kas čia yra, pasižiūrėkit, baltymai, kurie jau suskaidyti į 22 amino rūgštis. Reiškia, jau statybom viskam užteks. Viskam. O, patvirtinimas. Apie tą profilį nieko nepasakosiu. Čia, žinokit, jeigu gilinantis į tai, kas čia yra parašyta, tai čia yra kosmosas. Čia nieko panašaus nesuradus. Aš, gal jums pasiseks labiau. Ir tadam, netikėtai nelauktai, šaunuolė Eglė. Atėjome į pabaigą. Ir turime suprasti ir nelaukti, kol mūsų daktaras mums pradės pasakoti apie kofermentą, apie bakterijas ir apie cinką ir apie visą kitą. Mes neturime laukti ir jeigu jums dar daktaras nepaskyrė, tai jūs nepergyvenkit. Nežiūrėkit, mitybos terapijos įrodymai yra tokie rimti, kad šiandienos gydytojai, jeigu ne tas mitybos specialistais, tai mitybos specialistai rytoj taps gydytojai. Jūs galite tapti patys gydytojais, savęs paties ir savo šeimos, duodami antistresinių medžiagų, žodžiu, ko reikia. Tai aš noriu labai padėkoti už kantrybę, kad jūs taip šiltai priėmėt mane, tai ačiū ir